naudingiausių rugsėjo mėnesio BetSafe LKL krepšininku tapo Neptūno naujokas Juanas Palacijas. Kolumbietis tapo pagrindine nepralaiminčio Neptūno pergalių priežastimi. Trejose rungtynėse Palacijas per 28 minutės pelnydavo po 18 taškų, atlikdavo po beveik 4 rezultatyvius perdavimus ir perimdavo net po 2 kamuolius. Jo naudingumo balų vidurkis siekė 22,7 balo. Juano Palacio vedami klaipėdiečiai rugsėjį užtikrintai įveikė Šiaulių ir Kėdainių Nevėžio krepšininkus, o šią savaitę ant menčių paguldė ir daugkartinį šalies čempioną Kauno Žalgirį. Everybody like and share.